Sveiki visi, su jumis sveikinuosi aš, Mr. Distor, ir šiandieną skelbiu, kad ruošiu klausimų ir atsakymų video 10 tūkstančių prenumeratorių progai pažymėti. Įvyko savaitės laikotarpio balsavimas, kurio metu žiūrovai nusprendė, ko norėtų labiausiai. Taigi netampam katino už ūsų ir praeidam klausimų rinkimą. Pirmiausiai, ką jums reikėtų žinoti, tai klausimų uždavimo vietos. Norėdami užduoti klausimą ir kad jis būtų įtrauktas į video, juos galiu užduoti tik trijose socialinėse erdvėse, kurių nuorodos rasi video aprašyme. Pirma erdvė – Facebook po sukurtų pranešimų. Antra – YouTube video komentarai po šio video. Ir trečia – tai Twitteris. Viskas turės būti pildoma pagal tam tikrą formelę, kuri leis man paprasčiau adresuoti klausimų uždavėjus. Jeigu užduodamas klausimas nėra rašomas pagal formelę, aš jo negaliu įdėti į video. Mano planas – sukurti video apie 15-20 minučių ilgio, todėl manau teks atsakyti tik į ribotą kiekį klausimų, po 5-6 klausimus iš kiekvienos socialinės erdvės. Klausimus galite uždavinėti iki rugsėjo 1 dienos. Vėliau kelių dienų laikotarpyje turėtų pasirodyti mano atsakymai. Žmonės, į kurių klausimus neatsakysiu, nenusiminkite. Ateityje bus progų paklausti jūsų klausimą dar kartelį. Bet kuriuo atveju esu komunikabilus žmogus, kuris tiesioginių transliacijų metu nevengia atsakyti bet kokius klausimus. Dar kartelį didelis ačiū visiems, kurie esate su manimi, jūs nuostabūs. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki susimatymo kitame video. Ate.